Labas vakaras. Tikiuosi šį penktadienio vakarą džiaugiesi atsipalaidavimu ir puikiai prabėgusi darbo savaitę. Ir pratimas, tai aprašyk vieną geriausių dalykų, kas įvyko per šią savaitę, kas nuostabaus, ypatingo, įdomus įvyko per šią savaitę. Aprašyk savaitės džiaugsmus, kas šią savaitę tave džiugino. Aprašyk, kas tave džiugino ir kas įdomus ir geriausia įvyko per birželio mėnesį. Aprašyk, kas nuostabaus, džiaugsmingo įvyko šiais metais. Kas ypatingo, nuostabaus įvyko per visą gyvenimą. Kas tau yra prasmingiausia, nuostabiausia, kas tau suteikia geriausių, nuostabiausių dalykų gyvenime, arba kas tave labiausiai džiugina ir yra prasminga per visą tavo gyvenimą. Tai toks trumpas savirefleksijos pratimas ir pagal tai tu gali pasižiūrėti ir pasiplanuoti kitą savaitę ir tiesiog pagalvoti, kaip savo gyvenimą padarysi dar nuostabesnį. Ir gali užduoti klausimą, jeigu yra noras kažko paklausti. Aš esu naratyvinės terapijos terapeutė. Naratyvinė terapija yra kilusi iš Australijos, sukurta sociologų ir psichologų. Ir daug metų esu saviugdoj ir sukūrusi dienoraščių. Čia yra pats naujausias mano atradimai. Jame irgi rasi savirefleksijos užduotį. Tai jeigu nori paklausti, naudokis progą, drąsiai rašyk klausimą, bet kokį, ir pabandysim atsakyti. Apie pasirinkimus. Ką renkiesi gyvenime įžvelgti? Ar pasirenki matyti lengvumą, džiaugsmą? Ar pasirenki telkti dėmesį tai, kas vargina, kelia įtampą? Ar labiau ketini, apsisprendi ir pasirenki kreipti dėmesį tai, kas džiugina? Tai labai pakeičia vidinę savijautą ir tai yra treniravimas. Jeigu prieš tai buvo kitas būdas, padarius pasirinkimą, apsisprendimą ir ketinimą, jau yra didelis žingsnis eiti pirmyn. Ir susiformuos su laiku naujos neuronų jungtis ir atsiras jau automatinis elgsenos modelis, kai kitaip jau vertinsi situacijas. Ir tai yra pozityvumo auginimas, tai yra laiko užimantis dalykas ir nuoseklumo reikalaujantis. Kaip ir bet kokį kitą mūsų įprotį, pavyzdžiui, mąstyti kritiškai, ar ne? Bet tai yra natūralu, tai yra, mus taip augino, mus taip mokino.
Tai labai sveikinu, kad tu esi Harmoninga akademija grupėje ir puslapyje, nes čia jau renkasi žmonės, kurie domisi psichologija, domisi saviugda ir jei jauti, kad norisi pagilinti žinias, drąsiai rašyk. Iki.